Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota su pragiedruliais. Pietrytinėje šalies pusėje palis. Oro temperatūra svyruos nuo 5 laipsnių šalčio Žemaitijoje iki 5 šilumos pietrytinėje šalies dalyje. Sekmadienis bus pavasariškai šiltas. Žymesnio lietaus nenumatoma. Vėjas rytų pietryčių 50 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai kils iki 13-18 laipsnių. Kiek vėsiau bus Žemaitijoje – 10-12 šilumos. Pirmadienis taip pat numatomas šiltas ir saulėtas. Termometrų stulpeliai kils iki 12-17 laipsnių. Paskui debesų daugės, sulauksime lietaus. Antroje savaitės pusėje bus kiek vėsiau. Naktimis termometrai rodys 2-7, dienomis 5-10 laipsnių šilumos.